Lietuvos kaimo plėtros programoje yra numatytos ES finansavimo paramos priemonės, kurios yra skirtos tam tikriems tikslams ir pasirinktiem prioritetam įgyvendinti. Kiekviena kaimo plėtros programos priemonė turi savo konkrečius tikslus, uždavinius bei tam tikras sąlygas, kurios nustato, kas gali būti finansuojama, kokia suma gali būti finansuojama ir kokius kriterijus turi atitikti. Šioms priemonėms programoje yra keliami aplinkos išsaugojimo tikslai, tvarios miškų ūkio plėtros reikalavimai, taip pat inovacijų kūrimas, diegimas ir plėtra, neigiamo klimato kaitos poveikio švelninimas. Taip pat ekosistemų atkūrimo, plėtros, apsaugos didinimo tikslai. Parama priklausomai nuo priemonės yra teikiama miškų arba žemės valdytojams, kurie kreipėsi paramos, atitiko sąlygas ir atliko sutartus darbus. Miško veisimas, miškam padarytos žalos prevencija ir atlyginimas, investicijos, kuriomis didinamas miškų ekosistemų atsparumas ir aplinkosauginė vertė, investicijos į miškininkystės technologijas, miškų infrastruktūros gerinimas bei parama Natūra 2000 miškams. Išgirdęs apie paramą, sugalvojau šitą prisidėti, nes ir man bus nauda, ir svarbiausia, anūkams dovana bus. Kreipiausi į rajono žemėtvarkos skyrių, gavau leidimą, po to kreipiausi į Aukštaitijos Šilas, paruošė projektą ir konsultavo, tad su jų pagalba sėkmingai pasodinau mišką. Vertinu labai jau teigiamai. Svarbiausia, kad aš neturiu nuostolio. Ant sąžinės labai miela, kad aš prisidedu nors maža dalimi prie klimato atšilimo stabdymo. Parūpo išbandyti, pasinaudoti ją. Kartą pasinaudojau šitą priemonę, tai išugdėm 15,1 ha jaunulynų. Pasikviečiau kolegas, specialistas, kuris įvertino tą, kad reikia ugdyti, ir tada atsiliepimai teigiami, kad viskas atlikta tvarkingai, tokiame plote, per gana neilgą laiką gauni išmoką. Ta piniginė parama ugdymo darbams, tai tikrai didelė paskirtis ir paskatinimas. Tu augini tokias medžių rūšis, kurios perspektyvos, reikia tik tai ugdyti miškus. Tai yra puikia proga padengti didžiąją dalį pažeisto miško atkūrimo kaštų. Mes pastebėję pažeistus miškus, visų pirma ruošiame dokumentaciją, kad gauti leidimą plynam sanitariniam miško kirtimui ir atliekame visus reikiamus darbus. O gautas leidimas plynam sanitariniam miško kirtimui tai yra patvirtinimas, kad mes atitinkame sąlygas ir galim kreiptis dėl paramos. Puikia galimybė gauti kompensaciją už pažeistą miško atkūrimą ir pirmųjų metų priežiūrą. Savininkas, vykdydamas plynus sanitarinius miško kirtimus, ir taip patiria nuostolius. Tai šita parama miško savininkams yra labai naudinga. Siekiant efektyvaus saugomų rūšių ir buveinių išsaugojimo, nepakanka saugoti vien pavienės teritorijas, todėl Europoje yra kuriamas vientisas ekologinis tinklas Natūra 2000. Natūra 2000 teritorinis tinklas kuriamas siekiant išsaugoti, palaikyti, o kur reikia atkurti iki tinkamos apsaugos būklės, natūralius buveinių tipus ir saugomų rūšių populiacijas. Valstybinė saugomų teritorijų tarnyba nuo 2022 metų įgyvendina Aplinkos ministerijos plėtros programos pažangos priemonę išsaugoti biologinę įvairovę, kurios metu yra galimybė išpirkti iš privačių miškų savininkų jų valdas, kurios patenka į Natūra 2000 teritorijas ir kuriuose yra nustatyti tam tikri ūkinės veiklos apribojimai dėl Europos bendrijos svarbos retų ar nykstančių rūšių buveinių.
Vienas iš gerųjų šios priemonės įgyvendinimo pavyzdžių yra privataus žemės sklypo savininkė, kuri eilę metų kreipėsi į valstybinę saugomų teritorijų tarnybą. Atsirado galimybė išpirkti privatų žemės sklypą ir išpildyti šios privataus žemės sklypo savininkės norą išsaugoti unikalią gamtą ateities kartoms. Padeda pasiekti valstybės tikslus, kad mes turim kokybiškesnį mišką, anglies dvideginio absorbuoti ir daugiau anglies sukaupti ir daugiau medienos užauginti, tam pačiam savininkui daugiau pajamų duoti. Formuoti kokybiškesnius miškus ateities kartoms. Tai jeigu tokio tampraus ryšio nebūtų buvę, tikriausiai gal ir nekalbėtume apie tokią sėkmę šitų priemonių. Tas santykis su miško savininkais, jis tik tai dar svarbesnis bus ateityje ir mes jį tikrai toliau plėtosim. Pavieniui laukia ne karys. Tam žmonės ir būrėsi į organizacijas, kad kartu spręst rūpimus klausimus, iškylančias problemas. Pavieniui žmogus jisai sprendžia tik tai savo tuo metu iškylančią problemą. Asociacija susistemina, pateikia argumentuotai. Tai yra vienodai suprantančių, mąstančių žmonių sambūris, kur pasikeičiama patirtim, įgyjama naujų žinių ir lengviau tada pasiekti rezultatą. Asociacijos nariai turi privalumą ne tik tai dalyvauti procesuose, bet pažinti ir kitų šalių miško savininkus, gauti visokių privilegijų ir nuolaidų asociacijom narių steigiamų įmonių, kurias teikia paslaugas arba parduoda prekes, sukurti sąlygas palankesnės savo veiklai, pirmiesiam gauti informaciją apie vykstančius gerus dalykus, o lygiai taip pat ir apie grėsmes. Mūsų miško savininkų bendruomenės tokia vizija ateities yra tokia, kad ateities miško savininkas yra visateisės savo valdų šeimininkas, užtikrintas savo nuosavybės tęstinumu, investuojantis į įvairių atsparių gamtos stichijai, klimato negandom, miškų plėtrą, ugdymą, vystymą ir aišku, dar viena būtina sąlyga, kad yra sąžiningai, pilnoje apimtyje ir laiku atlyginama už tuos praradimus, kurį savininkas patiria dėl tų įvedamų apribojimų arba draudimų. Ta vizija yra tokio stipraus, savo kraštą mylinčio žmogaus nuolatinis darbas, kad ne tik taip triūstų savo, bet ir galėtų užtikrintai žinot, kad tas triūsas miškuose bus perdodamas vaikam, vaikaičiam, anūkam, kitom kartom ir ta atsakomybė eina kartu su įsipareigojimu šitos miškus tvarkyti.